žodžiu, turiu kelis draugus, kurie turi mašiną su ragais, bet ne vienas iš jų neturi, kad būtų ragai su skersiniais. Tai neturim skersinių ir negalim baidarės uždėti ant stogo. Ir negalim jos normaliai protestuoti kokiam lampėdžių karjerė. Tai atėjau čionais į rūsį ir žiūriu, kad čionais yra senų langų. Tai radau langų ir keletą rėmų. Tai manau, jie labai gerai man galės atitarnauti kaip skersiniai. Tik čionais dar vienas kitas vinukas yra, tai išsimušiu vinukus. Vyriai tegu lieka, jie man netrukdo. O kita lentelė iš viso gera, tai čionais nieko net nereikės daryti. Reikės tik tais apsipjaustyti, ilgiai išsimatuoti nuo ragų, koks plotis yra. Viskas, turėsim du skersinius, tai ką man bereikės padaryti, nuvažiuoti į senukus, nusipirkti diržus keturis ir viskas. Jūs dėsim ant ragų, prišriubinsim. Žinoma, tas bus ne šiandien, nespėsim čia šiandien nieko dar, bet jau pasiruošiu skersinį. Nes pas mane tėčio mašinoje tie skersiniai jie geri, bet ten jūs sakė taip pritvirtinti, kad geriau jų nenuimti. Tai va, teko improvizuoti. Tai jo, dėl baidarės labai norėčiau išbandyti jau šią savaitę ją, nes kaip pipiras mane davė, jisai pasakė, pasitikrink tu ją, nes aš nežinau, ar jinai keura, ne keura, nu kaip ir turėtų būti ne keura, bet vis tiek sako, prasitestuok, tai toks ir planas, šiaip atplaukti į lampėdžių karjerą, pasiimsiu arba Aivarą, arba Marių, nu kad čia bus greičiau ir timiau, nes ties kersiniai prisiminus paruošti ir to nelieks į senokus nusipirksiu. Ir čia gavau klausimų, tai pagalvau biškį atsakysiu jūsų klausimus. Ir čia buvo video iš klausimų, įdomu kaip jiems sekasi dabar, gal žinai, kas mane sekė Nemuno kelionėje. Aš Nemuno sutikau Arūną, kuris pasistatė namuką pat savom rankom varomą elektrą. Tai su Arūnu dabar šešnekėjau, nežinau, gal kokias 2-3 savaitės atgal. Kažkas tokio, tai jisai dabar yra ten Rusinė, Kazakose, nu kažkas tokio toj pusėj. Jisai ten parskrido, dar čia, oi, senokai, prieš kelis mėnesius parskrido, ten palaidojo savo motiną ir remontavosi namą, o namuką buvo palikęs Prancūzijoje, jis jau buvo nemažai praplaukęs. Prancūzijoje ir prisišvartavo, atėjo ten ruduo, žiema ir tiesiog atskrido čianais pas mamą ir taip gavosi, kad jis jau kaip ir ruošėsi grįžti atgal į tą namuką, į Prancūziją ir toliau tęs savo kelionę link Marselio, nes jo toks ir buvo planas, nuo Kauno iki Marselio, vandens keliais, upėmis, kanalais, ežerais, kuom tik įmanoma, kur tik jisai gali praplaukti. Ir gavosi taip, kad karantinas atėjo. Ir jis iki jau ruošėsi išvažiuoti ten 2 dienų laikotarpį, bum, sienas uždarė. Ir hajakšt, nebegali išvažiuoti, tai irgi strigęs tenais yra. Tai mes su juo šnekėjom. Jeigu sienas atidarytų ir birželį viskas būtų ok, jo namukas yra gal tenais iki 200 km nuo Dunojaus pradžios. Tai jisai pasimtų mane, baidarę ant stogo, važiuojame iki Dunojaus pradžios Vokietijoje, mane paleidžia tenais, o pats varo į Prancūziją, tenais sakau, distancija iki 200 km ir jau pasiekė savo namuką. Tai toks jau yra planas, neaišku, ar jisai išdegs, ar jam pavyks, bet jo, jisai norėtų jau principe šį sezoną pabaigti kelionę, nes mes susitikom tai 2018 metų rugpjūtį ar rugsėjį. Žodžiu, kažkas to antų dienų rugpjūčio pabaiga buvo. Gal net ne, rugsėjo pradžia. Tai va, rugsėjais. 2018 rugsėjais, dabar jau 2020. Tai jisai jau čia, tuoj bus trečia vasara, kai plaukė.
nes labai yra priklausomas nuo elektros, nuo saulės, daugiausiai tai žinoma viskas nuo saulės. Tai va, klausėt, kaip jiems sekas, tai po truputį, bet žmogus nepasiduoda. Taip pat gavau klausimų dėl to eismo įvykio, tai trumpai dabar taip esu, dabar išsiunčiau policijai vakar visą aprašymą, situaciją, nuotraukas ir kad žodiniu būdu vėl per naują viską nagrinėtų ir gavau žinių dėl kameros, ne šitos, nes kaip matėte, yra tas baltas blynas, kuris šiaip neišsivalo, todėl man būtent reikėjo keisti kamerą, čia objektyvai nesikeičia. Tai gavau žinių dėl kameros. Du variantai. Pirmas variantas 185 eurai iš pačio Canono atsiunčia ekraną kartu su lankstim ir laidu, kurios susigadino, bet kaip ir ekrano man nereikia, bet jie jau tai pardavinėja. Tokį visą komplektą atsiuntimas 6 dienos arba Azija, Kinai ir ten atsiuntimas nuo 4 iki 6 savaičių ir tik tais laidas. Tai vadinasi, tuos vyrius, kurie pasikreipė, juos reikėtų ištiesinti. Tai plius dar darbas, tai bendroji suma gautųsi apie 85 eurai. Bet laukti iki 6 savaičių. Tai kažkaip taip nusprendžiau, kad gal visgi reikia imti iš Canono ir bus greita ir bus originalas ir žiūrėsim. Plius. Šitos kameros stikliukas, aš jį suskaldžiau Vokietijoje, kai keliavau dviračiu. Ir tie ekranai šiaip jie yra vienodi. Tai gal pavyks nuo dabartinės mano naujos kameros uždėti ant šitos kameros. Tai principe vienu šūviu du zuikius nušaučiau. Bet jo, tai principe kamera atsistos taisymas apie 200 eurų. Tai ta tokia liūdnoji pusė. Na bet šitas žaisliukas yra mano kasdieninis darbo įrankis, aš negaliu tiesiog ant jo taupyti, net panaudot, aš kasdieną naudoju, kasdieną jis pas mane dirba, tai turi dirbti. Taip va, panašu, kad po savaitės laiko, kaip ir atgausiu kamerą, tai džiugios žinios, tik tai reikės paploninti piniginę. Tai va tiek, šiaip daugiau klausimų kažkokių negavau įdomesnių, tai jo, jeigu turit klausimų, rašykit apačioj. Atsakysiu kitame video tada. Taip ir tariamės tada. Ačiū, kad prenumeruojat. Ir matau, kad čia lyja, saulė šviečia. Tai tas čia kelintadienis šiandien yra. Antradienis, nu žodžiu, antradienis šiltas, 19 laipsnių, buvo biškį išlėkęs su dviratuku, bet tuo čia jaučiu vėlis. Nu, šilta, bet nelabai čia produktyvu. Greičiau reiks sėsti į baidarę. Iki.